Wir wollen uns sehr, dass wir Но придем у нас. An der heutigen Sonntag. Schießt Martin nicht aus Kosmos? Das erste. Wir Superman. Wir sind Geistfallen, das ist wahr. Mes esame dvasiniai duoliai. Gehören zu keiner Religion. Mes nepriklausom jokiai religijai. Wir sind in keine Sekte organisiert. Mes nesam jokia sekta. Charlene und ich sind eigenes Esame tiesiog patys. Turime savo įmonę. Eiman und kaip, Frau. Reiškia, mes esame vyras ir žmona. Und die ganze Welt ist unsere Familie. Na, o visas pasaulis yra mūsų šeima. Wir betrachten alle Menschen, auch wenn wir älter sind, mes als unsere Kinder. Visus žmonės traktuojam kaip savo vaikus. Ir vyresnio amžiaus nesvarbu. Kodėl taip yra, pasakysiu. Wir können etwas mehr als Todėl, kad mes truputį galime daugiau negu visi žmonės kartu paėmus. Tai reiškia, mes gebame daryti stebuklus. In Deutschland sprechen viele schon von mir, ich sei eine Legende. Vokietijoje daug kas kalba apie mane, aš esu legenda. Im nächsten Jahr feiern wir 30-metį. Seit Beginn der geistigen Aufrichtung. Nuo dvasinio tiesinimo pradžios praėjo 30 metų. So Jahre mal, 30 Jahre. Schau mal, suskaičiuoti metus, metų pradėkime, 30 metų. Jeigu ir į save pasižiūrėsite, kiek per 30 metų visko jau yra įvykę, kiek jūs esate pasiekę, ką jūs esate padarę. Ir jūs esate legendos. Savo pačių asmeninės legendos galite pasakoti istorijas, kas buvo, kaip dabar yra ir galbūt kas galėtų būti. Mes atliekame misiją. Diese Mission ist unsere Leben. O, ta misija yra mūsų gyvenimas. Unser Leben ist unsere Mission. Ir mūsų gyvenimas yra mūsų misija. Auf den Geist, auf die ganze Welt. Atkreipti dėmesį visų žmonių į dvasinį ištiesimą pasaulyje ir ištiesinti visus. Für viele scheint das als Überheblichkeit. Daugeliu tai skamba kaip savęs išaukštinimas. Wer im Wissen ist, O tas, kas žino apie dvasinį ištiesinimą, pasako, pagaliau tai yra. Mes taip ilgai ieškojame tokio metodo, kuris leidžia žmogui per sekundę pajusti Dievo malonę. Ir tai yra šitas metodas, tai yra tai, ką mes jau atnešam Dievas, kas galiu Dievo. Taigi dar kartą, mes nesame religingi, mes nesame jokia atskira religija. Mes tiesiog dirbam ir žinome, ką reikia daryti. Darbas, kurį mes pristatome, yra dvasinis darbas. Dvasinis ištiesinimas vyksta visuose žmogaus egzistencijos lygmenyse. Visų pirma, tai pajuntama ir tai matoma, tai regime kūne, nes tai liečia stuburą, pečius, mentes, sprando strytį, dubenį, sąnarius. Ypač vyresnio amžiaus žmonėm, matau jūsų tarpę keletą, galbūt sako, kad jūs ką padarysite su amžiaus bėgyje, daug ko nebegaliu daryti, neturiu tiek jėgos kojose, nebegaliu pasilenkti. Ir po ištiesinimo jie staiga ir lankstus, ir paslankus, ir jūdus. Ir jaučiasi, lyg būtų 20 metų tapę jaunesni, nors metas tai yra tas pats. Tas pats, su kuriuo atėjo. Kaip ir vakar. Vakar turėjo. Garbaus amžiaus moteris sunkiai paėjo. Ir užmigo per gydymą. Ar vieną ar du dantis turėjo, žodžiu. Ir kai mes paklausėm, žadinom atsargiai, kaip
Kaip sekasi, paklausiu, kaip einasi, kaip jaučiatės. Sako, aš skrendu. Atsistojus irgi jautėsi kaip ant debesijos. Aš dabar sakė, mirti. Kažką noriu pasakyti, kiekvienas iš jūsų. Unter die Gnade Gottes zu kommen. Kiekvienas iš jūsų vertas patirti Dievo malonę. Egal, was ihr für eine Vorstellung habt. Nesvarbu, ką jūs įsivaizduojate, ar jis yra Dievas, ar jo nėra, ar jūs katalikai, ar jūs evangelikai. Tai visiškai nepriklauso nei nuo konfesijos, nei nuo tikėjimo. Jūs visi esate mėly. Jūs esate visi mėly sutvėrimai, nes jūs esate jo sutvėrimai. Ir Dievas nieko neteisė. Wenn man Schwierigkeiten im Leben hat, jeigu gyvenime turime sunkumų, arba sunkiai susirgę, mes skundžiamės, kodėl Dievas man tai padarė. Ir nereikėtų taip, nereikia. Tai yra netiesa, nes Dievas yra meilė, Dievas yra gyvenimas. Bet Dievas kiekvienam dovanoja laiko atkarpą gyventi. Yra jūsų gyvenimas. O ką žmonės daro iš savo gyvenimo? Jie nuodinė jį pastoviai. O kai gyvenimą apnuodinėm, apnuodinėm ir patys save. Ir tame yra visa esmė. Žmonių smegenys yra apnuodyti visų pirma, aišku, nuo aplinkos taršos. Taip pat ir prastų maistų, daug kartų perdirbtų maistų. Sorgen, stresu. Na ir žinoma, rūpešiais ir pastoviai tampa baimėmis. Das ist das. Tai yra tai, kas mus nuodėja. Kiekviename jūsų yra šimtmečių ir tūkstantmečių nugyvenimo laiko etapai. Tai galima skaičiuoti atgal tūkstančiais metų. Ir visi jūsų buvę gyvenimai šioje žemėje, ankstesniais jūsų gyvenimais, jie yra išsaugoti jūsų lastelio atmintyje. Ir ta visa atmintis, tie visi įspūdė, tai yra energija. Ir praeitis, jeigu jį buvo įtempta, sudėtinga. Jeigu pasižiūrėti praeities istoriją, pasklaidyti kaip enciklopedijoje, turėtumėte žinoti, kad jūs irgi buvote ta istorija. Kiekvienas iš jūsų gyveno anksčiau įvairiuose žemės rutulio vietose, turėjo įtikariauti, turėjo bėgti nuo laukinių žvėrių. Jūs visą tą patyrėte. Ir potvynius, ir žemės drebėjimus, nesuskaičiuojamos epideminės lygas. Ir kasgi dar žino, ko ir daugiau. Lygiai taip pat atėjo jūsų laikės, jūs atėjot vėl į šitą žemę, į šitą gyvenimą, tas tai, kas jūs išėjsite. Viso to atmintis yra ištrinta. Bet visatoje yra tas vadinamas pasaulio kompiuteris. Tai yra žmogaus gyvenimo matrica. O didžią matricą zaitė vienalį archyvą. O toje matricoje, kaip archyve, viskas yra išsaugota. Viskas, ką jūs nugyvenote, ką patyrėte, ten tai turi amžiną vietą, ten išvietą. Vasinės būtybės, kurios žiūri į žemę ir mato, ką darote, ką galvojate. Ir atitinkamai, kad jūsų elgesi, kad jūsų mintis ir veiksmus jūs gaunate gyvenimo pamokas. Tai reiškia, lyga nėra iš tikrųjų lyga, tai yra galimybė. Tai, ką jūs galbūt negero padarėte, savo gyvenime atitaisyti. Ką tai reiškia, ką blogo padarė, jeigu pažeidėte dvasinius dėsnius, dėsningumus, įstatymus. Galbūt nemylėjote savo artimųjų, nes patys savęs nemylėjote.
Galbūt nuojote, galbūt patys buvote išveikti, išbarti, galbūt mušėtės, ar buvote mušami, galbūt pavydėjote. Also, wenn psychische Störungen sind, dann haben wir auch Störungen im gesamten Funktionalität des Körpers. Tai yra psichikos sutrikimai, tai būna, tai trinka ir visos žmogaus organizmo funkcinės sistemos. O kas yra žmogai? Gestartet, selbstständig zu denken. Jum beveik niekada nebuvo leista ar duota galimybė savarankiškai galvoti. Kodėl? Ein Volk, der todėl, selbstdenken kann. Nes tauta, kuri gali pati galvoti, gali pati ir nuspręsti, ką jį darys, ar kaip jį darys. O tokio dalyko nenori nei viena vyriausybė. Ar turime čia šiam rate politikų? Jeigu ir būtų nesakyti. Es ist nicht gut, aber was kann man machen? Die Menschen haben einen weiten Weg aus Lettland. Deutsch ist Latvia. Bessere Schweiz. Woher? Aber sie wohnen in Ostdeutschland. По соседству латышские и русские не знают. Немецкие чуть-чуть, вы ничего не поняли, что я говорил. Немецкие немножко понимают, а так много, что все немецкие. Ладно, так, помню. Я лишь. Переключился, сейчас будет по-русски. Это маратичи, кузики, курьер, та-та, супранта. Кипа, просто гирдин, там и колбас. Aš verčiu, kaip jis kalba, aš verčiu truputį ant viršaus, tai įtempti tausis, kad... Dabar žiūrėjome... Ich mache ja, aber ich übersetze dich drüber, die machen du hast gesagt, dann sagt...